Sveiki, draugai, su jumis Evgenijas. Manau, kad matot, kur aš esu. Knygų mugiai. Pristatinėjau savo knygą, kuri jau išversta 4 kalbas. Pristatinėjau rusų lietuvių kalbomis. Visiems, kas buvo atėję, noriu padėkoti. Dabar jau sekmadienis, paskutinė diena. Žinote, kad ši knygų mugė yra didžiausia Pabalty. 10 tūkstančių žmonių aplankė. Įdomų žmonės. Susipažinau su daug žmonių. Gavome įvairių pasiūlymų, labai džiaugiuosi ir visiems dėkoju. Bet nebūčiau turbūt Evgenijus, jeigu nepasakyčiau kokį nors tokį prasmingą suvokimą, kažkokią tai naujų žinių. Šeimųgi aš dar kartelį pamačiau, ką matau dažnai. Matau, kad žmonės taupo. Žmonės ieško kaip sutaupyti, gauti akciją, gauti nemokamą. Pamirždami, kad reikia ieškoti ne kaip pigiau, o ieškoti kaip kokybiškiau. Ieškoti ne pigesnių žinių, ne nemokamų žinių, knygos, pamokos, lekcijos, o pačių geriausių, naujausių, galingiausių, duodančių rezultatą. Ir linkiu visiems nepamiršti tai, nes jūs save vertinat ir turit vertinti pačiu aukščiausiu lygiu. Nes viską, kas traukite savo gyvenimą, ko kas ateina jūsų gyvenimą, turi būti pačios geriausios kokybės. Stengitės pagal savo lygį, pagal savo galimybės, ieškoti geriausių, ką galite sau leisti. Visiems to linkiu. Visiems mano mokiniam iš mokyklos, kurie jau 50, praeitais metais praėjo 200, šią pirmą mėnesį jau 50 mokinosi iš mokyklos, visiems linkėjimai. Pasimatysime rytoj pirmadienį, pamokoje, kaip visada. Visiems kitiems noriu pasakyti, kad tikrai laukiu kiekvieno žmogaus, kas ruošęs atsakyti į visus jūsų klausimus, padėti įspręsti visas jūsų problemas ir padaryti jūs labai galingais ir atsakingais žmonėmis. Ir noriu visus pakviesti, kol kas neatskleisiu temą, apie ką aš kalbėsiu, sekmadieninį webinarą, tai yra lygiai už 7 dienų, Virginijus be abejo siuntinės laiškus, tad prenumeruokitės, sužinosite, apie ką bus tema. Taigi, ačiū visiems, geros dienelės ir iki.